kaip pasikeitė kūnas. Nu, keičiasi, gražėja. Labai gražėja. Labai pagražėja. Tiesiog važiuoja ir matai, kad gražu. Nu, puošiasi, švaru. Labai artėja prie europinių miestų. Gatvės gražėja. Švarėja, tikrai. Nu, tiltą paleido. Atidarė. Gražu. Gražus siltas, geras. Nu, pradėjo ardyti, tvarkyti Laisvės alėją. Nors čia mano pagrindinė gatvė, aš kiekvieną dieną vaikštau. Gyvenu, kur prezidentūra, tai tik ją atidarymą, tai man labai įspūdį padarė. Tie medžiai, kaip nušvito mėlynai tas angelas, dar vaikučiai padainau. Tai buvo tokia pakilino taika. Tvarka biškį pasikeitė Kaune. Man remontai, gatvės remontuoja, dirba. Ne taip, kaip tas vaikinas, kuris tik tais atstovavo Kaunui. Keliai sutvarkyti, viskas. Gatvės nutiestos, duobės visas užleisti, o ką daugiau reikėtų. Daugiau šipsenų ir nuoširdumų. Nes aš gyvenu Kleboniškį ir buvo toks kelias siaubingas, nu, žiūrėt, kaip, liaudikai sakant, kaip tarka. Šiandieną kelias kaip stalas. Apšvietimo nebuvo, šiandieną visi Kleboniškiai apšviesi. Gerų metų, laimingų, turtingų, daugiau pinigėlių, sveikatos. Nu ką, žinau, visiems, kad sektųsi. Jokių nelaimė, jokių problemų nebūtų.